Sveiki mano Patreon žiūrovai, šiandien esam Biržuose, mieste, kurį labai jau senai norėjom aplankyti, bet vis nesigaudavo ir šiandien pagaliau išaušo ta diena. Štai, už mano nugaros yra vienas iš legendinių pastatų, tai yra Biržų pašto pastatas. Ir patys Biržai yra garsus ne vien tik tai Biržų duona, alumi, bet ir būtent istoriniais dalykais, tais dalykais, kurie mumis domina ir kurie yra pasakojami mūsų epizoduose, reportažuose. Tai būtent yra miestas, kuriame ir susiformavo ir gimė visas Lietuvos, galima sakyti, kriminalinis pasaulis. Nes būtent Biržai yra vieta, kur po 90 metų buvo užfiksuoti pirmieji reketo atvejai. Ir buvo reketuojami žmonės, deginamos sodybos, prievartaujamas turtas, atakuojami kitaip įvairūs žmonės, tuo metu turtingi verslininkai ir kiti veikėjai. Ir štai šiandien būtent mes panirsime į pasakojimus, kas dėjosi tais laikais, kai Biržuose klestėjo Biržų karveliai. Būtent tie žmonės, kurie atrinkosi čia, būtent pastate prie pastato, kuris yra už mano nugaros. Taigi bus labai įdomu, žiūrėkite ir sekite mūsų naujausius reportažus. Šiandien sužinojom tokią naujieną savotiškai, kad Bareika Gintaras. Sigitas, atsiprašau. Cybė, kuris čia vis tituluojamas kaip garsiausias panto karvelių lyderis, ar ne, frontmenas, ir buvo netgi turėjo, kaip sakoma, muzikinę praeitį. Ir buvo būgnininkas. Ar ne? Vat papasakokit, iš tikrųjų čia toks labai įdomus momentas, nes kadangi Vilniuje irgi yra toks vienas veikėjas, Jurijus Kadamovas, kuris irgi buvo būgnininkas. Ir tas pats Remigijus Daškevičius Daškė kažkada irgi praeitie buvo prie meno, buvo breiko šokėjas. Nu, jums turbūt irgi žinomi tokie faktai, ar ne? Vat papasakokit apie jo tą muzikinę būgnininko karjerą. Kas tai buvo per grupę? Grįžęs iš kariuomenės, iš armijos tarybinės, pradėjau kurti ansamblį. Domėjusi roku. Ir reikėjo rinkti muzikantas. Mes esam gyvena mažą miestelį, tų muzikantų vienetai, ne dešimtim, ne Vilnius, ne Ryga. Tai va, ir po truputį pradėjau to keliu reiti. Nu ir iš pradžių, aišku, Sigitas negrojo būgnas, po aš pradžių jis grojo kitur, bet po vieną, po kitą muzikantą susirinkau ir pradėjome repetuoti jau rimtai. Jau kiek jums metų tada buvo visiems? Jauni mes tada buvom. Labai jauni. Noras grot. Ne, tu visi buvom jau po 20. Norėjom grot visi įrodyti tiesą, kad mes esam kieti, kad būtent mes grojam savo kūrybą. Tai vat, ir aš tam laikotarpį džiaugiuosi, kad tokie žmonės pasitaikė mano keli ir mes tikrai pradėjom sviesto gamykloje, reiškia. 80 prasidėjom, tai reiškia, sviesto gamyklų porą metų taip išgrojom. Ten visokie konkursai būdavo tais laikais pieno pramonės, nu, ten mes būdom ten prizinės vietas ar antrą, nes neleido groti savo kūrybę, turėjo groti kompozitorių dainas. Nu, 83 metais jau pradėjom rimtai žiūrėti savo kūrybą ir sakom, viskas, stop. Arba grojom savo, arba nieko negrojom. Tai vat, ir pradėjom groti savo. Tai vat, 83 metais Aukštaitijos taurė Rokiškėje. Tai mes jau tada pirmą vietą, žiūrėjau prizas. Nu, mes turėjom vokalistą Romaną Klimčiauską, jis pats kilęs yra iš Lazdijų rajono Veisiejų. Labai intelektualus vaikis, kalbėjo 4 ar 5 kalbom, nu, architektas. Po to 83 metais dalyvavom Žemaitijos taurėje, bet Žemaitijos taurėje mums neleido savo kūrybą groti, leido tik vieną dainą. Tai vieną dainą mes ten bėlą tokią buvom padarę, bet tai ne mūsų muzika, tik tai žodžius mes to padarėm tokią nutaikingą rock'n'rollą. Nu tai vat paėmėm tada antrą vietą, nu tai žodžiu, tokie visi. Labai neblogai sekėsi, kaip girdžiu. Nu aš skaityčiau, kad mes labai rimtai tai žiūrėjom.
ir Sigitas, ir mano brolis, jie, Valdas, Valdemaras, jie buvo, nu, biški ir prie Hebros, bet tai mes visi buvom tą laiką. Ir jūs buvot savo. Nu, aš kažkiek ir kultūros ministras buvom, bet tai tikrai... O kokios pareigos buvo kultūros ministro funkcijos? Grupė. Jie domėjosi mūsų muziką, mūsų kūrybą. Melomanai buvo. Nu taip, savotiškai taip. Jie repeticijos salėse dėdavosi. Jie sprendimą toks, ir nuomonę pasakydo. Nu viskas yra fain. Gerai, mes jauni buvom. Tai dabar tik čia kažkokia istorija išpūsta, galbūt šiek tiek burbulas. Gyvenimas pasikeitė. Taip. Nu reiškia, toliau buvo šito, jeigu taip muzikinė veikla. Sigitas jau groja būgnais ir jis buvo tokia kaip, toks, man, kaip ir dešiniųjų ranka. Jis nu, buvo labai rimtas muzikantas. Ir jeigu ten truputį stipresnis, tais laikais buvo. Bet savo mokslis jisai buvo? Savo mokslis. Jisai savo mokslis ir nevelto jį vadino ir Mikos Raučius ir Farą Rondo. Mes kaip grodom Kaune, Vilniuje, ten vien su kitu bendraudom. Labai fain, toks, visi, tai suprantat, visi ateina, nori įrodyti su savo kūrybą. Mums neleidžia. Nu, tai suprantat, turi groti, nu, tai toks užsidėkimas. Yra visų, ir Rondo, taigi Rondo anksčiau vadinas provincija. Mano draugai, ypatinga Gintas Tautkus, tai mano... Pavažinėjot po Lietuvą, po sąjungą, mes, su koncertais? Mes turėjom po sąjungą leidimą, mums buvo jau duota, po tų visų pripažinimų, reiškia, mes liaudės kolektyvą turėjom, filharmonijos artistai buvom skaitėmis, ir mes galėjom. Bet žinot, kaip yra, tada tas laikotarpis dainuot rusų kalba, tai yra nelygis, gali būti nesuprastas, gali būti nukryžiuotas, tai mes grojom lietuvių kalbą, tai grojom tik tai po Lietuvą. Kas paėmė Žemaitijoje pirmą vietą, suteikė jiems kolektyvų Šalytaus Zigmo Šileikio vadovaujimu. Visas kolektyvas Augos Band, tame Sygis didžiulį žodį turėjo, reikia daryti dvikovas. Muzikinės? Taip, muzikinės dvikovas, nes jie vis tiek žmonės, mes norėjom įrodyti savo, nu tai paskiriam, Arytų suskambino, paskiriam pareiškia sustikti su savo aparatūrą Šiauliuose, Karlio Poželos parke, dvikova dviese. Tai vat, ir tada, reiškia, tas buvo 84. Gal buvom įrašę jau plokštelį įrašų studijai Pionierių 8 pas Ziną Nutautaitę, labai fainių. Kiek spėjot kartu įrašyti albumų? Albumus, tris? Tris. Buvo daug dainų, bet nes, kaip dingo aparatūra, mes jau nebegalėjom nieko. O kaip dingo, kas čia per istoriją? Istorija įdomi. Tais laikais, jeigu turi daiktą, turi mokėti saugoti. Jeigu nesaugai... Vagystės. Vagystė, bet tu turi nekalti kitų, bet policija, tu neturi teisės eiti pareiškimą rašyti. Nes tu jūs laikėte su taisykliu. Nu, tada tu bus ne vyrs, nu, galbūt ten, nu, taip kaip jie sako, duchas. Taip. Nu, tokie laikai buvo. Ne, tai aš suprantu, da, jeigu taip dar... Istoriškai žiūrint. Tai, biškiai, reiškia, man teko, mes grojom, reiškia, vestuojasi grojom. Užsigrojom kažkiek tų pinigų ir tada aparatūrą perkam, kažką tai kažką įrodom, kad geresnis skambesys, galingesnis, visą kitą. Aš atsimenu tokį epizodą, sustopėm, pinigėlių, nu reikia, tų stiprintuvų nėra, žinai, nėra tas laikotarpis, ten 80, gal iš nežiūrėjau, pirmi, antri, ten ar net treti, nu žodžiu, esmė tame. Pasiūlė panevėžiečiai aparatūros stiprintuvų nusipirkti. Mes susigytų, nu jis visuomet su žinioj buvo, reiškia, tai mes nuvažiavom, nu, kaip sakom, dėl tų stiprintuvų nusipirkti, sustaupė pinigėlius. Nu, kažkiek tai sumokėjom, vėliau ten kažką nusipirkom, vėliau ten dar reikėjo, aš važiavau į Tartų, dar Tartų buvo išvežti iš panevėžiečių, tai Tartų ten važiavau pirkti, ten tipo, nu, tipo, geria kaina, žinai. Nu, ne, taip, tai tokie laikai buvo. Nu, o kad ta aparatūra buvo, tai iš kur man žinoti? Nu, tie kur mum pardavė, jie patys mus ir įskundė. Jos ten pagavo, milicija įskundė, tai mes kažkiek susigė buvo, kaip visur važiavom. Tai mums reikėjo kažkaip tai laikytis tą protą, neišduoti. Ir pasadino, žinokit, mane pasadino. Bendrininkais buvo. Taip, pasadino mane, pavyzdžiui, daboklę.
Visi milicininkai juokiasi, viską žino, o mes nesakom, nu ką mes žinom. O kiek laiko ten teko sėdėti jums? Man ten, gal, aš porą parų, ir aš toliau sakau viskas, aš nematau tikslą, aš pasakau viską tiesą. Ir pasakau visą tiesą, Sigis, tai matai, jam negalim, jis turi kentėti, jis turi vyriškai. Tai jis dar ilgiau sėdėjo? Jis vyriškai ir išėjo, nieko, aš tai toks kaip vadovas pasakiau, nu bet tai ką daryti? Nu tai va, tada pavežiuoja milicija, atsimenu, kaip šiandien vežė į Tartų mane, surakintą. Milicininkai du kažkokie iš Panevėžio kriminalistų. Buvo vogtos aparatūros. Taip, parodyt, kur aš pirkau. Tai buvo kaip vagišiais apkaltinti. Nu, savotiškai tai. Tai ką dabar daryti? Nu, tai mane vežė, tai aš atsimenu, tą miliciją nubaudė kažkokia Estijos milicija, dėl to, kad kotėdžas kažkoks ir nesustojo kažkaip ten. Teko ir jiems ten pasiaiškyti. Nu, žodžiai, istorijos įdomios. Tai va, viską paėmėm, ką buvom nusipirkę, viską paėmėm, netekom nei pinigų vėl iš naujo. Ir baigėt muzikavimą? Ne, yra noras groti, rodyti. Turim. Nu tai ką, 84 metai, reiškia, suskambinam, viskas, Alytus dalyvauja, augus bendruošėmės, bet aš sakau, vyrai, žinau, kaip padarom visą programą, nes gal net važyvai. Vis tiek, alternatyva turi būti kažkokie saugikliai. Nu visi sutiko, nes bendrai nuomonė, vis laik nutardom visi kartu, nu vienas kolektyvas. Nu va, mes pasiruošėm, reiškia, su visom aparatūram, su visko, tais laikais 2 kW turėjom firmas, oho, čia kažkas nerealu. Nu ką, pasistatėm, Požilos parke, viskas ten suderinu, viską pasistatėm, viskas tvarko, laukiam, Alytus neatvažiavo, teko vieniems, atgruojam vieni, ir tada visos tos pažintys prasidėjo labai įdomios. Vairas pribėgo prie mūsų, iš kur jūs būsit, žinai, taip kaip su koncertam sakom, kad ir kažkiek tai iš kaimo, žinai, taip, iš Biržų, tai vas pažinam labai bendravom su Vairu, nu, to laikmečių kolektyvai, su kuo mes bendravom, labiausia bendravom, aišku, su trys tokios grupės, tokiu vienu momentu taip. Stumėm tą, tos vis kompozitorius šiek tiek, kad mes norim su savo kūryba. Tai vat Vairas Rondo August Band. Tai mes August Band jaunimas taip įdėjo, taip mes vadinomės pavadinimu Biržo restauravimo dirbtuvės roko grupė. Vėliau gavom liaudės kolektyvo vardą Portalas, nes August Band negalėjom vadintis. Mus pavadina Portalu. Nu tai tas Portalas vėl, kaip čia pasakys. Nelabai prilipo tas pavadinimas žmonėm ar kaip? Jaunimui tai ne. Jaunimą visą laiką. Arba bardai vadindavo, arba August Band. Nu, tai kaip o kas jums įkvėpimą muzikai davė tuo metu tais laikais? Tai mūsų jaunystė čia visi jūs klausydavot, ką klausydavot iš užsieniečių atlikėjų? Viską klausydavot, mums viskas tyko, mums ir Deep Purple, kas tik nori, ir Led Zeppelin, ir kendrolistus, viską klausėmės. Ir labai įdomus laikas, kaip per VF klausais, ten pusė penkių. Pusę valandos bus. Tai va, įdomus tokie laikai. Iš tikrųjų, dabar sakyčiau, kad juoka keliantis laikai. Nenorėčiau grįžti tą socializmą. Dabar jaunimas turi labai neribotas galimybės. Dabar jaunimas, tai aš nežinau, jie turi dėkavoti Dievui. Ir muzika išėjo, iškart klausai realiai. Bet kurioje platformoje. Taip, būtent labai. Tai va, nu taip va, tai reiškia. Bet Sigitas, žodžiu, kaip sakau, pilna teisės jūsų grupės narys, ar ne, labai ryškus. Ir kas atsitiko, kad vat, ar atėjo kažkoks metas, kad vat, jisai nutraukė muzikinę karjerą? Kaip matot, kokias dalykas, jeigu taip trumpiau. Reiškia, mes pradėjom koncertuoti po visą Lietuvą, galėse ten. Čia dar iki 90-ųjų. Taip, iki 90-ųjų, galėse, viskas. Ir suprantat, įstaiga negali nikaip daugiau sumokėti. Nuovargis didžiulis, biržose, kai koncertuojam, tai per 3 dienas 12 seansų. Su biržiečių grupė dar, aš tokius vis remdavau juos, temdavau artėlę tokie vyrukai iš siūlo fabriko. Fainus vyrai, pirmą dalį, mes antrą. Ir mes taip 3 dienas 12 seansų biržams dovanodom prieš kalėdas, reiškia prieš naujus metus, po kalėdų atrodo, prieš naujus metus šventė. Nu tokie turai, žodžiu, koncertiniai. Nu kaip, tipo, kad biržiečiai atiduodam duoklę biržams. Ir Lietuvoje koncertavom po visas galės ir miestus, aš ten ir Panevėžio galės, ir Alytos sporto rūmai, ir Vilniaus sporto rūmai, ir Kauno sporto rūmai, viskas buvo to laiku, va tokie dalykai. Tai koncertuodam, tai suprantat, ir suprantat, kai va, tu dalieskim koncertuoji, matai pilna žmonių, tau 2000, 5000 žmonių, ir tu gauni dalieskim, tai viršininkas, ačiū Dievui, mūsų viršininkas yra auksinis žmogus.
toks, mes apie jį tai gerai arba nieko galim kalbėti, Vėlyvis Gintaras. Tai jisai mums po 10 rublių, tai čia buvo labai... Nuo koncerto? Taip, tai yra labai daug. Mhm. Jis daugiau negalėjo nieko mums padėti. O kur ta likusi pinigai eidavo? Profsąjunga. Nes susižerdavo visas tas pinigas. Nu taip, reiškia, biržose restoravimo dirbtuvė yra pati mažiausia, bet profsąjunga pati turtingiausia. Tai žinai, tai laikai tai. Tai žmonėmis būdavo ir kelionės, ir burlentės, ir vasarą jūrmalą. Nu, vien žodžiu, jis labai... Taip. Mes turėjom gerą vadovą. Tai vokalistas. Buvo, kaip jis atsirado, iš pradžių Romanas Klimčiauskas nedainavo pas mus dainavo kitas žmogus, jis vėliau Vitalijus perėjo į garso operatorium, bet reiškia, tai jeigu vis tokia istorija pasako, kad kaip tu skolių prisidaręs institutė mokinus, architektų, tai reiškia, tai jis kaip tu skolių per tą muziką prisidaręs, tai dekanas įsiuntė į Biržus, sakė, tai susiu toj vietai, kur baltos meškos ir jokios civilizacijos. Tai va, ir atsintė pas mūsų įstaigo. Įstaigo viršniks jaunimo dievinamas, labai jaunatviškas, toks antikomunistas, vis kitoks žmogus buvo. Tai. Už jaunimą, už viską, tai ne vien mes plakėmės ten ir futbolo komandą, atrodo, įsimenu. Ir visiems patydo, kam galėdo, žinai. Mm. Tai va, tokį turėjom vadovą. Jeigu nebūtų viršininkas dalės, nebūtų Vėlyvio Gintaro, tai čia mūsų tolimesnė būtų vietinės reikšmės. Taip. Labai daug padėjo, labai daug ir aparatūrą gavo jis iš kultūros ministerijos. Ir kaip suprantu, tas 10 rublių nelabai tenkino, ar ne? Nu, kaip šį pasakius, mes nesiskundėm, jaunystė. Jis važiuoja, su Paziuku važiuoja koncertuoti. Su Paziuku grįžti, aparatūras sukrauni, išneši, vėl sugruoji, turi sieną gerai atrodyti. Aš atsimenu tokį epizodą, važiavome į Alytų, nuvažiavome į Marijampolę. Jėzus, tai ką daryti, da turim kažkiek laiko, porą ten valandų vėl kelio klausim. Tai navigacijų nebuvo. Nu, taip, žemėlapiai ir spėjimai kažkokie. Tai va, tai žinokit, tai va tokie dalykai su ta muzika. Bet kokie kelionėje būdavo visai nuotykių. Festivalios irgi būdavo, važiuodam jau. Turėtų būti bačkalų, čia alaus bačkelė. Kaip po Lietuvą? Nu, taip, konkursas, grupės kaip jau sustinkam, koncertai bendri, daugiausia bendri koncertai, kaip būdavo, tai kolektyvus viens kitą vaišydavo. Nu, buvo tokia draugiškumas, draugystė tokia. Žinai, ne dabar tai viens žiūri žvairai, ant kompo daugiau ten kažką moka, nepasakoja, nesako, taip, gal pats bijo, kad neatsirastų konkurentas. Tada nebuvo, mes kažkaip norėjom nuversti, mums labai grįsė buvo, kad mes negalėjom savo kūrybą groti, ten vis tiek turėjom kompozitorių, tai man ir kultūros skyrios vedėjas nekartą, eik lauk ir Garbulskio dainų visą kitą, su savo kūrybą eik lauk iš kabinetą. Nu, bet žiaurus, ar ne, laikykite nu, galvoje buvo? Kaip išvaro, norisi vėl įrodyti, kad vat būtent. Nu, jūs suprantat, kame dalykas. Vat ir tada prie toks laikas, kad reikia įrašus pasidaryti kažkur, tai kad vis tiek. Tai vat ačiū Dievui, kad kažkaip tai atsitiktinai, aš net negaliu pasakyti, kaip prasidėjo plokštelio įrašų studija Vilniuje, Pionierio 8, jaunimo sodas. Dirbo vyredaktorė, Zina Nutautaitė. Dabar turėtų būti pensininkė, moteriškė. Tai vardan jos, ne tik kad augus bentis įrašėm ten kažkaip tai jodais keliais naktim, bet ir jau tą kaitę, ir visi kiti to laikmečio labai ir nežnymlės apsaugos, ir roko laboratorija, Orlovas, bet aš daug kas jis, jinai labai globojo, bet man aš kaip tik pat norėčiau paliesti, jeigu iš tikrųjų kultūros ministerija turėtų tokius žmonės, jie turėtų galbūt netgi bet per juos labai daug dainų yra išlikę lietuvių to laikmečio lietuvių kalba, lietuviškai, kad mes norėjom garsinti Lietuvą. Ir vat tokie, kaip redaktorė Zina Nutautaitė, turėtų kažkokią kultūros pensiją, kažkokią, nežinau, pasakyti. Nu, kažkaip, bet per šitą žmogų mes įrašus turėjom 3 metus, reiškia, 84, 85, 86. 87-ais norėjom kaip ir prie naujų dainų, visą kitą, bet kaip pavogė aparatūrą, visas dainas po žemė. Bet ką noriu pasakyti, mes tada, kaip jau mums galimybė buvo naktį, nes plačią vieną juostą, daug kanalį turėjom vieną tik į Lietuvą.
reiškia, plokštelės. Ant tos vienos juostos visi kūrėjai, menininkai, visi ten rašėsi. Reiškia, ten suvedimus padaro į tą 19 greičio juostelę, tada vėl ištrindavo. Nu, vat, aš galvoju, kad va, mes naktį rašinėdavom, o atsikė ant grindų studiją, plokštelį studiją megodavom ant matrasų. O šito vokalą rašinėtum, dainavom ir važiuojom namo. Pradėjo kurti šeimos, vaikai atsirado šeimose, suprantat, aš negaliu niekada, tai aš pats toks pat, kaip ir visi. Nu, mes negalim nieko, įstatymai neleidžia, filharmonija dar, ten mūsų, mes irgi galėjom ten filharmonijos skaityti biletais pardavinėti, bet mes tokie, kaip buvom šiek tiek įstaigos fanai, viršininko labai mylėjom, jisai buvo iš Barienos. Tai žinai, visi vienai, tai mes nėjom, mes buvom su jo biletais, tai reiškia, nu ir ateinate 90 metais, įsivaizduokit, tai reiškia verslas, pinigai visokie kitokie, iš sagų spaudimą ar panašiai, iš džinsų sivimą, nu tai va, tai įsivaizduokit, nu tai ir... Kooperatyvai tie? Nu, kooperatyvai, tai va, toks laikas atėjo, muzikai buvo, prasidėjo liūdni laikai, bet tu nieko negali už koncertų tokių pinigų, o norisi ir būtent, ir baldos, ir kaip sakoma, tai va. Tai kur metėtės visi tuomet? Taip pat, kaip tada 87 metais mes pardavėm priekį tokį, vien žodžiu, norėjom geresnį priekį iš Maskvos, buvo sutarta ir pasakiau, kad sakau, kaip elgiamės, yra pinigai, dalinamės ar toliau grojom, visas kolektyvus priėmė toliau, su kuo aš išvažiuoju į palangą ir tie pinigai stovi bare, nu žinot, kaip socializme, kaip tarp savų. Tai va, tai mano būtas apvoktas, palangoj, kai aš jau buvau, brolis atvažiavo, pasakė, toliau po kelių mėnesių studiją. Dvi spinas, kur pakeičiau naujai, tos buvo nupjautas, o kur senas spinas buvo atrakintos. Nu, tai, kažkas žinojo. Nu, nenorėčiau vardais, istorija žino, vietiniai žino, ansamblį žino. Tai va, ir po tos aparatūros dingimo, o iš savų. Iš savo gyvent reikia ar kaip? Nu, savotiškai taip, čia darbai. Tai kažkas, žodžiu, perėjo į kitą pasaulį, pavadinkim, nu, taip ir prasidėjo. Taip. Visi, tik tie, kurie vežė tą aparatūrą, kur pardavėte, mūsų draugai. Nu, tai jeigu kaip aš sakau, jeigu jau Hebra prie sprendimą mums nuginkluoti, reiškia, taip jau nieks nepakeistoja. Jūsų patys grupės nariai kažkas tai, ar nerealizavo tas aparatūrą? Vienas iš tuo, kitas buvo mūsų geriausias draugas, kuris sponsoris buvo man. Man dar nepadėdavo, finansų duodavo, kad aš galėčiau stiprintuvą nusipirkti, ar kad kolonėlė, kad galėtų... Nu, tokia, kaip išsiaiškinot? O kaip išsiaiškinot? Jėga? Ne, tai čia, matot, kodis dalykas, aš tą aparatūrą pirkau iš Maskvos. O Maskvoje aparatūrą pardavinėjo irgi nepaprasti žmonės. Vis tiek nusikalstamas pasaulis. Atvažiuoja kolektyvas, koks nors iš užsienio, sukoncertuoja visur ir tu aparatūrą perima, kam reikia. Nu, tai va, viens per kitą, nu, tai aš paskambinu, pasakau, man viskas dingo. Sako, po mėnesio paskambiuk. Paskambinu, po mėnesio, sako, viskas. Žmogus matė tokioj vietoj. Reikia, kad tu atvažiuotum. Kad Lietuvoje ar ten kažkur Rusijoje? Baltarusija-Minskas. Baltarusija-Minskas, o stiprintuos buvo išgabentas, galinis stiprintuos toks labai brangus studio master, tai aš nežinau, ar Leningrade, ar Maskvoje, nu dabar senit laikai, nenorite vėltis į praeitį. Nu tai aš nuvažiavau į Maskvą, iš ko pirkau. Matot, Rusija tokia yra, dušėvinėje. Draugiški, tai klausimai. Jie supranta mano tą... Netekti, tai va, ir žinai, nu tai aš, kad aš žmogus matė, aš papasakoju tą viską, vėliau man įvežė tam tikras į šitą vežė jų žmogus, nu aš net į pas generolą, sakai, tai vadinkim. Aukštus pareigūnus. Nu ir viskas, aš papasakoju viskas ir tada Vilniuje parduota viskas, prasidėjo viskas tas. Suprantat, va šitiek metų tiek grojai, tiek atidai sveikatos visą savo laiką ir mes nieko nepasėmėm, iš tikrųjų, mes gerbėm, mes gerai negyvenom.
mes neturėjom mašinų, mes nieko, mes buvom paprasti, mūsų dėsų svajonė būdo gitarą įsigyti, instrumentą, ten stygas, nu va. Taip, taip. Tai va, va šitokie laikai buvo laukiniai. O tai kas va iš jūsų, va papasakokit, tada va perėjo daugiau į tą tokią laukinę epochą, kad gal reikia ne visai teisę tai gyventi? Daugiausia, tai aišku, Sigitų sekėsi ten tokiam verslė. Sigitas ir tapo netgi tokių biržų lyderių, ar ne, aš taip nu, suprantu. Nu, jis nesakyčiau, kad lyderis, jis savo vietai buvo vaikis, bet nu, kai toks laikotarpis. Kad ir ta pravardė tokia, viską. Nu, nu čia jau čia įdeda hebra, tai šventas reikalas. Tada buvo tie įrašai padaryti iki vagystės ar jau po vagystės, va tie trys viskas, albumai. Šitas visi dalykai iki vagystės. Aš kaip suprantu, tada jūsų draugystė ir muzikinė veikla taip realiai apkarpė tą vagystę. Tai būtent taip, mes padėjom ginklus per vagystę, tai būtų, būtum dar labai daug ką nuveikę. Tai labai liūdna iš tikrųjų istorija. Liūdna baigtis grupės. Nu, aš skaitysiu, sakyčiau taip. Aš supratau, kad Sigitas pagrindinis buvo šito reikalo veikėjas. Bet jisai kartu vežė visą tą techniką, tai man sponsoris buvęs, man padėdavo kolektyvą nusipirkti tam tikrus daiktus. Bet Sadecko žodžiu šitą išaiškino, ar ne? Čia Sadeckui buvo iš Maskvos taip pateikta, paduota, viskas, visa info. Nu taip, nes tuo metu jie su Maskva glaudžiai bendradarbiavo VRM. O aš buvau, tada nuvažiau, iš ko buvau pirkęs ir jie ir atrado. Ir pasakė, kas žmogus buvo, kuris matė, suderino, viskas taip ir yra. Tai būtent jūsų santykiai tada susigytų ir pasikytė po šito įvykio. Nu, tai va, va šitas. Nebenorėjot nieko bendro turėt. Nu, visi jau tada jau kažkaip buvom labai, ir šis, nu... Visi jau buvo supykę. Nu, nu taip, bet mes buvom ir pavargę, iš tikrųjų, nes, įsivaizduokit, į savaitę, ko ten repetuoji 4 kartus, vien norisi, kad tos kokybės ir norisi tos sėknikos ir pusintą koncertai, žinai, būdavo paskui, būdavo ten ir daugiau, ne po vieną dieną, tai žinai, tai toks nuovargis pa žmonės jautės, jau jaučiu. Emocinis ir psichologinis. Jūs įsivaizduokit, biržai vienas ir tas pats kelias, kito kelio nėra į Lietuvą. Mes matėm šiandien važiuojant. Tik vienas kelias į Lietuvą. Taip. O kitas kelias į Latviją. Taip, taip. Mes šiandien matėm tą kelią. Pavargom irgi važiuodami. Nu, tai įsivaizduokit, kur mes gyvenam. Tai jeigu skristi, tai jūs lekiat jau Rygos oro uostą, aš kaip suprantu. Nu, visi daugmaž. Taip, tikrai į Vilniaus nevažiuojat. Dabar ta pandemija viskai truputėlį padarė taip, kad į Vilnių Kauną. O tai būdavo viskas Ryga. Nu, tai Ryga nepilni 100. O Kaunas 180, Vilnius 220. Taip, taip. Skirtumas yra. O tėvo biržų karveliai, iš kur atsirado tas pavadinimas? Vat nieks negali paaiškinti mums. Labai paprastai, visi sėdėjo, kas sėdėjo prie pašto, tie pašto karveliai. O ką jūs ten veikdavot? Sėdėdavom? Nieko. Tai... Siemkas? Siemkas. Šnekėdavot, tai vėl viskas, tai kas praeina, tai apšneka ar vėl. Nu, tai, pakalbindavot? Nu, tai kaip nepakalbėsi, merginis perkalbindavot. Štai už mano nugaros biržų paštas, legendinis istorinis objektas, architektūrinis paminklas netgi, savotiškas viso šio miesto. Ir būtent šitoje vietoje, kaip mums pasako šiandien sutikti žmonės, sėdėjo biržų pašto karveliai. Didžiausios ir, tarkim, legendinės, ne tik biržų krašte, bet visoje Lietuvoje reketininkų ir kitokių nusikaltimų darytojų organizacijos atstovai. Jie čia spjaudė saulėgražas, rūkė, kalbino merginas, praeivius. Ir kas įdomiausia, kaip mums minėjo, kad netgi jiems mojavo ir jie mojavo visiems paradų dalyviams, kurie čia žygiavo, gatvėje žygiavo. Ir galim tik tai įsivaizduoti, kokia tai buvo jėga tais laikais. Ir visa tai buvo beje netgi iki 90 metų. Tai yra paskutiniais Sovietų Sąjungos epochos laikais. Taigi būtent ir šiandien pasakojimas yra apie mūsų pasirinktus biržų karvelį. Jūs dar pasakojot vieną labai smagų epizodą, kad tarybiniais laikais buvo, kad vyksta paradas ir pirmą praeina karveliai ir tik paskui miesto... Nu, mes čia jokų formai. Miesto valdžia, kaip ten buvo, iš tikrųjų. Taip ir būdavo. Eini, praeini, stovi, visi nusijekiam, visi dar pakarbą atiduodam jokų formai, bet tai čia yra šau. Šau, vėliau... Tai praeidavo karveliai ir ne, paskui... Ne, karvelis stovėdavo prie pašto. Prie pašto ant laiptų mes praeinam pro juos. Vėliau po Julio... Ir jiem pagarbą atiduodavo kažkas praeidami. Nu, čia jokų formai, kai pasivakti, biškį nuotaikį pakelti. Tai vietinė milicija praeidavo pagarbą atiduodami? Ne, čia yra dalyviai. Žiūrėk, kaip būna įstaigos eina, eisenos, kaip būna, kaip jis pirmąją, ten pergalės dieną. Kiek tuo metu buvo sudėti vyrų
O jų daug buvo, jų daug, bet tai, suprantat, nebuvo nei vieno žmogžudžio, tai nebuvo nei vieno tokio ypatingo nusikaltėlio, buvo tai paprasčiausia jaunystė ir tokie biški išdaigų pilni visi. Nu, tai... nu bet ką, iškrėsdavot, gali šiandien pasakėt, senatys jau bus... Ne, bet tai kokia vagystė, ar vėl, ką aš žinau, kad... Iš turtingesnių žmonių, ar ne? Ne, o taip, tai iš tikrųjų, tai jeigu ten nuo 90-tų prasidėjo visi į verslus mėtėsi, Sigitas turi degalinį. Kaip būtų jau tada, jau surišta su nafta, vis tiek, aš ten tokio neturėjau, aš ten biškiu kitur, nors susidirbdu ant duonas, kažkur veždau. Bet jūs jau gerai gyvenot po 90-tų, ar ne, aš taip suprantu. Mes? Taip. Mes negerai gyvenam. Mes, aš nesakau, jeigu ne mūsų įstaigos vadovas, tai mes nebūtum turėję nieko. Ir įstaigos vadovo... Tai Sigitas, žodžiu, toks daugiausia šovė į viršų, ar ne? Taip gali... Nu, jis visą laiką būtų toks aštras biški, bet teisingas kai kurios. Ja, tas, ne, viskas gerai. Jis kaip suprantu, po 90-tų nutolo nuo muzikinių reikalų, ar ne? Jis nebe muzikantas. Taip, jis jau ne... Kitam. Bet ateidavo jums paklausyt, pasižiūrėt. Ne, mes jau šyram. Mes jūs supraskite teisingai, kad tu iš biržą, tai tas pats Vilniuje iš vieno kiemo būtų, ne? Tai tada viens kito jau pradeda vengti, nebekesti, ar kaip nenori kalbėti, sveikytis, na, čia, žinai, tokie įvykiai. Nes Maskva atidarė visus tos popierius, kad va, tai reiškia, mes tai iš tų visų dinktų dalykų, tik tai man gitarą atidavė. Ta gitara kainavo 5000 rublių, tai kaip namas biržose. Nu, pradėkime. Tai va, tai kiti... Sigitas dėjo turbūt didelės pastangas, kad sužinotų, kas tie vagišiai, ar ne? Tai Sigitas žinojo viską. Žinojo viską. Sigitas dalyvis. Dalyvis buvo. Bet tai... Tai dabar tiek metų praeis, aš tikrai nepykstu. Taip. Vis tiek, jeigu nesigitas būgnais, mes, žinokit, kolektyvė yra po vokalo number one būgnai. Jeigu būgnininkas yra silpnas, taip. Jisai blogai groja, grupė niekados neiškilt. Taip. Nieko, tai va, tai yra du žmonės, ir vokalistas, ir būgnikas. Kaip aš sakau, vokalistas ir pastato fasadas, kaip aš baigęs statybą, o būgnikas kaip pamatas. Aš klauno drabužiais, žemai tau lenkiuosi, nebyk niekada. Mums čia tokių teko istorijų girdėti prieš atvažiuojant jūsų pusę, kad Biržų karveliai yra pirmieji, kurie Lietuvoje po 90 metų buvo pripažinti kaip pirmas reketo atvejis, ar netgi iki 90 metų, ar čia teisybė? Tai sviesto gamyklą, kiek žinau, tai laiko tarp direktorių ten šantažavo, ten ir namą sprogdyną, ten nesusprogdyną, ten ir kavinė šitą, kur dabar turgus, kavinė buvo sviesto gamyklas kavinukė, tai irgi ten susprogdinta, ten viskas buvo įstatymas. Čia Sigitas taip siautėjo. Nu, gal aš neturiu teisės kalbėti, žinokit, iš tikrųjų, bet... Bet tokis iš tikrųjų mažas miestelis, bet čia kaip tenka paklausyti, tai taip labai smarkiai judėjo vyrai. Ir sprogdinimai, ir padėgimai, ar ne. Tai negi čia tiek daug tų turtingų žmonių buvo, ar tų tokių, kurie nebijojo, pavadinkim, tų vadinamų karvelių? Ne, tai biržas turtingi senų laikų tikrai buvo, dėl to, kad pagalvokit, sviesto gamykla, ką reiškia, ir sviesto gamyklos dalieskim filialai, tai buvo Panevėžio pieno kombinatas, ar tai Kauno, ar tai Vilniaus, nu įsivaizduokit, kokie lygmenys Sangailą laikė, tai visi pinigai ten reiškia, ir ten, jeigu jau atsimenu, Biresetą įmonė, jeigu džipai stovėjo jau per stiklą į pardavimę, nu kaip vakaruose, nu vis tiek, Kristijana parduotuvė biržos pirmą, Panevėžys neturi, muitinė biržos, Panevėžys neturi. Suprantat, viskas vat, naftotikis, vienka naftotikis, kiek žmonių dirbo, kokios algos, iš vis labai vat klestėjo. Tai įsivaizduokit, nu, ir dabar sėsta kamykos ir dar restoranas, ta buvo tai dabar jau fitneso ten salė, ten treniruojasi žmonės, tai ten aukščiausiam lygiai buvo to laikmetį, tai kur pinigai, tai žinot. Taip. Bet vat gerai, nusikalstamas pasaulis, tai kas vat važiuodavo tuo metu dar į Biržus, kokiu miestu atstovai?
teko girdėti, kad Panevėžys, Kaunas čia irgi atvažiuodavo. Nu, aš skaitau, kad Panevėžys, Kaunas tai buvo tokie du miestai, kur bendravo jie iš vien. Mhm. Bet tai vėl... Susigytų čia grinai. Nebūtinai susigytų, buvo ir be Sigito. Sigitas buvo ir tik... O kiek vat, Sigitui buvo pavaldžių žmonių daleiskim, už jo vat, nugaras? Žinokit, aš galvoju, kad jie ten kaip vienai... Grupuoti visi bendrai, visi tos reikalus tvarsiai. Nu, 10-15 žmonių. Ne, aš nesakau šito, žinau, negaliu kalbėti šito. Mm-hmm. Aš galvoju, kad jie ten iš vien viskas buvo. Visi iš vien ten, mm-hmm. ne tik Sigito reikalai ten, aš nenoriu kitų baninti. Bet dar Žipčikas toks tai yra minimas. Bet jie, sako, ten konfliktavo tarp visai. Nu, buvo toks momentas, Mm-hmm. Buvo tik nežinau dėl ko, bet nenorėčiau čia spėlioti. Mm-hmm. Bet buvo jie vienu momentu kartu, vėliau atskirai. Mm-hmm. Tai čia birža kalbėjo. Ir šiandien dar yra žmonių, kurie kalba, kad Baranis, ar ne, kaiminystėje Šiauliuose gyvenęs irgi žinomas, ar ne, asmo. Per miesto šventės būdavo pristatomas kaip Šiaulių meras. Nu, aš tikiu, tais laikotarpį, jis stiprus žmogus. Nu, tai ateina, tu telefonai čia skamba, tu pagalbėk. Kokią aš turiu teisę pagalbėti, nežinodamas su telefonu, o čia ar balių daro ir panašiai, o nori pagalbėti, ką. A kas jūs tokie manęs, ko aš tu turiu? Aš rankas kitiem net neduodu. Atvažiuodavo čia? Dėl to, aš tik tai žinau, kad mano vieno muzikanto žmonos, jis pusbrolis buvo. Mm. Tai kalbėdavo apie jį, kad jis tipo giminėje labai teisingas, padėdavo ne vienam iš giminų. Tai tik tiek aš apie jį žinau, kad, o iš spaudos, iš televizijos tik sužinai, ko verčia šis žmogus. O čia daugiau kalbėjo tai iš Šiaulių, jeigu taip apie Šiaulius, tai Antonovo daugiau žinakelis reikalai buvo. Taip, nes iš atvažiavęs, nu, čia turtą prievartavot. Nu, aš kiek vieną kartą tai, žinai, kaip aš grojau sviesto gamykloje, tai man vyri inžinieris, tais laikais dar paskui paliko direktorius, tai esu sėdėjęs kavinėje, ten, žinokit, tai sakydavo man čia, sako, nes nedaug kainuoja jų galvas, taip, buvo išsižeidęs, namai jis sproksta, viskas. Taip. Kavinės sproksta, čia dar galbūt sviesto gamyklą reketuoti, ar kaip ten, ar apsaugą pasiūlė. Nu, tai kas, čia toks laikas, visi taip, kas galėjo. Aš įsivaizduoju, po 90 metų čia turbūt kiekvieną dieną visi išgirdavo miestas, kad kažkas kažkur sprogo, sudegė, nušautas ar ne. Galima sakyti, kad tai buvo. Buvo. Aštrus toks. Aš pats antram aukštė stengiuos būtų įsigyti, ne pirmam. Kodėl? Nu, šiek tiek saugiau. Saugiau. Mm. Buvo toks laikotarpis. Nes pirmą išneždavo sprogmenis. Nu, pirmam labai lengva apokti ir viską, o antram aukštė viskas sunkiau, trečias dar sunkiau. Nu, žodžiu, tas laikmetis. Bet buvo jaunystė ir negali taip juodai viską kalbėti. Taip, buvo, taip, tai buvo. Ar galima sakyti, kad tuo metu Biržus valdė karveliai, bet ne policija? Nu, buvo toks laikotas, kad ne milicija. Ne milicija? Ne milicija. O policija? Ar jie nepriko? Policija, kiti laikai tada, jau taip. Kiti laikai. Nes mes dabar girdimo tokių visokių teiginių pasisakymų iš dabartinių veteranų, kurie mėgsta dalyvauti įvairiuose televizijos laidose, kad jie čia važiavo ir bandė nebatai įvedinėti tvarką, nes vietiniai pareigūnai nesugebėjo pažaboti pašto karvelių. Ar buvo, kad iš Vilniaus atvažiuodavo kažkokios teisėsaugininkų vidaus reikalų ministerijos grupės? Vidaus reikalų ministerija buvo atvažiavęs Sadeckas, tai kad kaip dingo aparatūra, kai buvo iš Maskvos duota žinia, tai jie tada atvažiavo visą ten mus tardėm, reiškia. O tai ko jie norėjo? Ne, tai jie, aš kiek supratau, jie ten tą aparatūrą, kur pasakiau, kur yra, kur man pasakė, tai jie atrado tikriausiai. Nu, tai atrado, man gitarą gražino, kitiem negražino, man tik vienam gitarą gražino. Mm-hmm. Tai vat ir jie viską žinojo, dar tik tiek, dar pasiaiškinimus, kad parašyto, aš galvoju taip, nes įsitikit, reikia ar tiesa, ar ne? Aš žinokit, tiesiog nenoriu nieką prisiminti kalbėti ant žmonių, tiesiog šitą gali prisišaukti nesėkmę, nelaimę kokį. Kaip jūs manote, dėl ko buvo Sigitas nušautas? Jis prie namų buvo nušautas, ar ne? Prie namų. Taip, vat kokios versijos? Nu, kas buvo kalbama Biržuose tarp jūsų buvusių draugų, grupės narių? Nu, aš tokie pletkai, kad eina, tai labai negražiai kalbėti. Iš tikrųjų, tai gal surišta su viskas, su nafta visi reikalai. Bet ten tas, tipo, ne, kažkokius pinigus vežia padirbtus, žinai, kalbėt gali kas nori, ant tai paleist kas nori. Tai čia gal iš Rusijos kokie atvažiavo galėjo būti? Taip sako. Taip sako, ar taip ne? Taip kalba.
Ne Latvijai. Ne, tvarkama. Nes kas įdomu, tai kiek tenka girdėti, tai turbūt ir neišaiškinta po šią dieną oficialiai, ar ne? Nu, gal ir žino kažkas, bet jau. Mm-hmm. Bet mes tikrai, jeigu girdžiam, tai vis kaip jaunystė. Esam prie legendinio pašto karvelių, biržų pašto karvelių veikėjo, tai yra buvusio lyderio Sigito Bareikos arba Cibės kapo, kuriame palaidoti ir jo būdų tėvai, ir brolis prieš tai žuvęs autoavarijoje. Ir Sigitas Bareika 94 metais buvo nušautas prie savo namo, čia biržų centre, tuomet jisai gyveno nuosavam name. Ir šiaip apie jo nužudymą yra daugybė įvairiausių versijų, legendų, istorijų, bet kas yra įdomiausia, kad iki pat šiol taip ir nebuvo atskleistas šitas nužudymo atvejis, bet pats įdomiausias yra momentas, tai jo laidotuvės. Mes turime keletą nuotraukų, kur teko matyti, kiek buvo suvažiavę labai rimti tuometiniai gangsteriai iš Panevėžio, kitų Lietuvos miestų, kalbama, kad net ir iš Tauragės, Klaipėdos, Kauno, Vilniaus ir netgi atvykėliai iš Rygos, Rusijos ar netgi Vokietijos, nes kadangi Sigitas Bareika turėjo tikrai užsukęs labai rimtą tarptautinį kriminalinį, tarkim, judėjimą, veiklą, netgi tuo metu jau 93-2 metais ir atvažiavo labai rimtos transporto priemonės. Tai buvo ir BMW automobiliai, ir Mercedesai, ir įvairiausios kitos, kurios tuo metu tikrai sukėlė tikrą šoką biržų gyventojams. O štai baigėsi viskas tikrai pakankamai liūdnai ir Sigitui Bareikai. Cibei tuo metu buvo 33 metai. Na, tai daug ką pasako, kad visgi jų visų beveik likimas yra vienodas, nes galim prisiminti tą patį Remigijų Daškevičių Daškį, jis irgi buvo snaiperio nušautas, kaip berods netgi dar nebuvo sulaukęs 33 metų. Prisiminkim dar vieną epizodą. Mes turim iki šiol tokias nespalvotas nuotraukas, kad kai buvo Sigito ar net Cibės laidotuvės, čia buvo suvažiavę labai prabangus automobiliai ir daug vyrų iš įvairiausių Lietuvos miestų. Ir netgi kalbama, kad ir iš Latvijos, iš Rusijos, iš Vokietijos ir netgi dar iš kitų regionų, kurie atvažiavo atsisveikinti su Sigito. Ar čia teisybė? Žinokit, aš jums pasakysiu vieną tiesą tokią, kad aš šitos laidotės net nedalyvau. Ir net žinau, kad ten geros mašinos, visa kita, bet aš nedalyvau. Žinot, kaip pasakyti, kad taip pat stika iš vieno kolektyvo ir aš nedalyvau pašiausiai. Tiesiog nenorėjot? Nu, aš pašiausiai nusišalinu. Mhm. Nes ten matom, kad stovi minios žmonių abiejose gatvėje pusėse ir važiuoja kortežos brangių automobilių. Tai buvo, ar ne? Nu, aš kiek žinau, tai kalbėti, bet žinokit, jeigu dalyvaučiau, o nebūčiau dalyvaut, gal būčiau kokias atsitikė, gal kas nors, žinai, kaip būna. Nu, atsisaugo, pačiausia, atsitraukiu. Nu, nedalyvau. Galėjo būti ir buvo signalų, kad galėjo būti ne, kažkokia. Ne, signalų taip, kaip žmogiškai prasme gali. Ten žodžiai gali nebūtinai visko. A buvo atvažiavę kažkokių kriminalinių autoritetų tas laidotuvės, neteko girdėti? Neteko, žinokit, aš toks kaip daugiau muzikinės pusės, tai man daugiau, na, taip daugiau tokių vidinių reikalų aš tikrai negalėčiau jums pasakyti. Atsiprašau, žinokit, tipa. O jo. O dabar su jaunimu, jeigu ateina jaunimas įsirašo tą studiją, turim, tai va džiaugiamės tuo. O jaunimui pasakojate tas istorijas, jie teiraujasi? Nu, jie kažkiek jie ir nuo tėvų išgirdė. Mm-hmm. Jie kažkiek nuo tėvų. Bet jiems čia praeitis, jiems čia tolima, jiems čia nesava. Viskas yra nesava. Jau kaip iš filmų senų, ar ne? Nu, savotiškai taip. Jau dabar tai, jie šis, sako, čia jūsų reikalai, jūsų jaunystė. Jie žiūri muziką. Mūsų jaunystė kitokia. Covidas. Čia. O tai kaip susiklostė, va tada tai vis tiek, va, jūs, nu, kaip sakoma, buvot labai artimas žmogus toje kompanijoje, kaip va, susiklostė Sigito brolio likimas, žinom, kad avarijoje žuvo, ar ne, va, gal galėtumėt papasakoti detaliau, kas ten buvo konkrečiai? Ne, tai kiek kalbėjo to laikotarpį, tai grįžo iš studijos ir gal ten buvo ar žiemą, bet negali pasakyti, nes, pavyzdžiui, nu, ten yra toks kalniuks ir va, nu, to kalniuko apsivertė ar kaip ten ir žuvo. Jisai, bet jis negrojo su jumis. Ne, jisai Rimantas buvo veterinarijos daktaras.
Jis kitas kelias. Labai toks konkrets žmogus. Aš kiek bendraudu, tai mes, žinot, jaunystė, kai bendraudu, tai visi savi. Nėra svetimo, visi savi. Ar jis toks, ar jis toks, jis tik savas. Iš vieno kiemo, savotiškai. O Sigitas turėjo vaikų po savo mirties? Ką veikia dabar? Sūnus, nežinau, kol Vilniuje gyvena, Gedrius. To pati pavardė? Bareika Gedrius. Nu, jis toks paspartavęs vaikis, viskas gerai su jo. Į kurią pusę jis nuėjęs? Aš galvoju, kad jis jau civilizuotas. Civilizuotas. Jau viskas. O žmona jo buvusi? Gyvena Biržuose. Jeriko. Ką veikia? Dabar aš nežinau, kitą šeimą turi. Ar ne, jis ištekėjus yra. Po žūties, ar ne, žodžiu? Nu, už kažkokią laiko ten. Ūsienį dirba, nu, kaip mes už mūsų miestelio važiuoja į ūsienį visi dirbti. Taip. Mes kitą kelią neturim. O kur važiuoja visi dirbti? Pagrindė Norvegija. Sezoniniai tie darbai. Ir sezoniniai, ir ilgam. Norvegija pagrindė. Ir Vokietija žmonės. Daug, iš tikrųjų, išvažinėjom miestelės. Anksčiau, jeigu netoli 20, tai dabar daug dėvė netoli 10, kad būtų. Kaip beje susiklostė, bet kitų jūsų jaunystės bičiulių, tų pačių, vat, kur karveliai buvo vadinami prie pašto likimai. Gyvyje, emigravę, sėdė. Skirtingi likimai. O papasakokit keliais žodžiais. Yra netgi, yra nu, narkotikų myrė, yra nužudyti, yra, tai dabar prisiminti viską truputėlį, net ūkininkui jis tapė. Nu, žinomi ūkininkai. Nu, gal ne visai žinomi. Bet sėkmingai. Bet viskas sukėsi kažkaip, tai žmonės norėtų pinigų. Pat tas pats Žipčikas, ką jis dabar veikia? Virgutis jisai ne biržose gyvena. Bet kažkokia legalia veikla užsiminėja, ar taip sunku pasakyti? Ne, tik nežinau, negaliu pasakyti, bet sustinkam kai kuriuose vietose ir matau kartais. Jau, aš tikiuosi, kad jau biški gal kitaip mesto, jau biški verslai visokie. Vis tiek jis turtingas jau dabar šį tipą. O tada buvom visi basi. Karvelių istorija kaip ir baigėsi, visa kita, jūs grįžot prie muzikos, jūs jaunimą pavadinkim auklėt muzikinę prasme, ar aš ne? Aš buvau iš muzikos nuėjęs 15 metų. Ką veikėt? Dirbau Donovsi, dirbau Rygoj, turgė stovėjau ir vežau prekės. Spekuliacija. Vaikas mažas, jauna žmona, darbų nieko nėra. Viskas. Nu, tas sudėtingas laikas buvo. Gyvenk kaip nori. Taip. Tai daug žmonių, kas išvažiavo, aš kažkaip bandžiau čia vietoj. Tik prieš kiek metų grįžot vėl į muziką? Aš 15 metų šitą su muzika nieko neturėjau ryšio. Bet vat kelintais metais grįžot vėl. Dabar reikia prisiminti. Nu, 10 bus jau kokia daugiau. Nu, kokie 2000, pradėjau gal 2000, jau trečių. Tai vaikai irgi prie muzikos jūsų, ar ne? Mano sūnus iš vis kitos sfera. Nu, menininkas, jis yra fotografas. A, nu tai jis tiek irgi meninė sfera. Nu, va, jis toksai. Bet baigės mokslus kitų. Bakalauras IT, magistras verslas, kažkaip tai gavosi, kad fotografas. Bet ten sekas, aš tuo ar džiaugiuosi. Kai nesiseks specialybė, yra diplomas, yra. Kaip apskritai va, dabar jūsų akimis va, biržai gyvena, ar ne? Nu, buvo visokių tokių laikų va, ir audringų, ir sakot, ir ta jaunystė buvo irgi tokia su nuotykiais. Va dabar, va, kaip jaunimas, čia ramu palyginus biržose prieš anos laikus? Nu, palyginus prieš anos laikus, matai, anie laikai tokie biški atviresni, nebuvo taip, dabar čia iš nugaros kažkaip tai nesuprasi, jaunimas, aišku, turi savo turi, bet... Narkotikai, smurtas. Nu, taip, žolė. Agresijos yra? Ar nebėra tokios kaip anksčiau? Ne, nebėra, anksčiau biški tokia vyriška agresija, dabar tokia, biški intelektualesnė. Iš pasalų. Nu, savotiškai. Darbo bendradarbiavimo su teisėsauga. Nežinau, kiek su jaunimu bendrauju, galim kalbėti su jais visais. Visokiom temom. Jie biški ir ragavė užsienio. O čia yra didelis dalykas. Iš užsienio grįžta, jis biški šiek tiek masto kitai. Vakarietiškas. Taip, ir žiūrėk, jau reikia klausytis jo, kaip jis kalba. Nes gražu. Juk netoli visai arti Kalėdos mūsų beldžiasi duris, savi namai neprarasti, mus džiugina veidai šilti. Staiga nušvis ryški žvaigždė, kur
kuri padės, Kalėdos palinkės. Sėkmės ir laimės iš širdies, žmogau, esi brangus vis vien. O sakykit, vat, dėl tų vat, muzikinių įrašų, ar ne, nu, tai jie šiandien turi savotišką vertę, nes tikrai jūsų ansamblis turėjo tikrai įdomios biografijos žmonės ir visa kita. Vat, kaip jaunimas, ar galbūt jie domisi tą biografiją, kas ten buvo tie muzikantai? Aš galvoju, kad mes muzikantai. Jaunimas iš vis dabar domisi iš vis kitais dalykais, ta, kas buvo tame miestelė, kur jis gyvena, jis tik nuo tėvų išgirsta ir daugiau jis tikrai, aš abejoju, ir ten labai stipriai ten analizuoja, ten domisi. Kas bendro, jūsų manimo toks filosofinis klausimas, kas bendro tarp kriminalo ar meno pasaulio? O čia visą laiką būna labai artima, labai faina. Menikai, Rusija irgi, Kapzonas irgi. Tai labai žinomas. Tai čia, ir aš pirkdau aparatūras, negaliu, nenorėčiau nei vardą, nei pavardės, dabar žmogus jau solidėjame amžiai būtų, jeigu man jau toks amžius, tai iš kokios nesėkmės ar kas, tai jis eilėraščius rašė, knygas rašė savo eilėraščius, pakar rašo eilėraščius. Matydau vienas žiaurus, žiauri pusė, kita biški tokia švelnesnė. Romantiška, kaip sakoma, lyriškas gangsteris. Nu, tai va, man patinka, jeigu su kultūra šitie visi, tai gali nors kalbėtis. O taip, tai negali kalbėtis, nėra apie ką kalbėtis. Su kultūra gerai, visur, visiems tinka kultūra. Aš iš viską skaitau, kai pasižiūriu Latvijai, koks dėmesys į kultūrą, į švietimą, sportą, aš dalyvauju, ten būnu, važiuoju pas draugus. Tai gal Vilnių ten kažkiek ten jų daugiau, bet mes kaip gyvenam pakraštyje, tai mums reikia tik mokintis. Mums nėra ko pasakyti. Reikia klausytis, koks požiūris rimtas. Pradedant, nu, aš jau nekalbu ten stadionų, baseinų, sporto salių. Tai vien šventės kokius, aparatūra kokia pastato Latvijai. Ten, nu, man... Yra tik, ką pamatyti, kaip nėra sakoma. Ko tikrai, iš tikrųjų. Bet iš kitos pusės tai labai skaud, ką mes vat, būtent... neturim biržatį iš vis apie kultūros centro vadovą, tai aš iš vis nenoriu kalbėti nieko. Nieko nedaro, neveiksnus. Nu, tai jeigu ten bado iš visų šonų, tai gal tai kažką bando daryti, bet tai supratas, gyvenimas pasikeitė. 21 amžius. Tai. Turi būti civilizuoti, turi būti jauna karta turi ateiti. Nu, jeigu tu nemoki ten vieną per tą patį atlikėją, groja tas pats atlikėjas vien per tą patį, Kučinskas ar koks nors kitoks. Nu, taip. Radžius. Nu, radžius. Tai žmantin, nu, yra daugybė kolektyvų. Tai reiškia, kažkokie atkatai vėl kas vyksta. Nu, taip, žinom, vadybą ten, aš skaitau iš vis. Turi jauną kartą, nu, užtenka. Jeigu nieko nepadarai, darbu įsidokia. Čia gal nuvažiuoji į Pasvalį, į kultūros namus išeinti ir ko pasižiūrėti, ir direktorius naujas pakeistas 40 metų vyras vaikinas. Tai vat norėčiau visiems, kad būtų jauniai dirbtų. Nu, nežinau, aš ne prieš vyresnį, dar vyresnis gali būti ir portingesnis visą kitą, tada turi pavaduotus ir pagalbininkus. Mintis vis klaidžiaus, sugrįž praeitis. Tiek va sudeginimų visokių vagysčių buvo ir niekas nieko, kad, pavyzdžiui, kažką tai atrastų pirmą padegimą, vėl ieškotų, kas ten padegė, kad mums būtų iškvietę paklausinėti dar, kaip ten buvo. Jie buvo ant tiek aršus, kad jie tu atvažiuos, išlips į autobusą, jis būtinai prisėkmės pradarys. Jeigu negausi į galvą, tai apšitin, kišenės išpurtis davo, tokiam lygiai buvo tie karveliai. Reikėtų turėti automato medinį ar ten... Turėjau ir tokią granatą mokomąją pasidėjęs, jeigu kas reikėtų ar reikėtų viduj gazdinti ar ką, kad, žinau, kaip pagazdinti, kad jeigu sprauksim, visi sprauksim.